Gerai, o tu čia matai, kiek čia kas yra? Taip, jau mes tą... Dar negirdit, tai bus. Dar ne? Taip, tai iš tiesų mes turim šiandien tokį pirmą kartą, nes Giedrė sakė, pirmą kartą yra laive. Čia jau yra? Taip, čia jau yra. Kuku. Jo, čia toj pabiškį viskas pradės suktis ir rutuliotis. Ir pirmas kartas mums yra čia laive. Ir sveikinu su jumis Saulius Bagdonas, tūkstantis istorijų. Giedrė yra nuostabaus balso dainininkė. Labai aš atsimenu tavo nuostabų gražų pasirodymą, kai tu stovėjai Kotrynos bažnyčiai. Ten kažkada, gal tu jį atsimeni, tai buvo, buvo tik... Nežinau, kurį kartą. Jo, jo, bet toks buvo tikrai įspūdinga, tikrai labai gražu ir, nu, užbūrė aš esu. Ir mano vaikus užbūrė. Žiūrėk, iš tikrųjų žiūri. Iš tikrųjų žiūri, taip. Tai buvusi grupės Empty vokalistė, taip? Empty, Empty, kaip tuščia? Ar... Ne, ten su tais grupų pavadinimai, žinai, aš keliose grupėse dainavau, kur būtinai turėjo būti kažkokia... Na, pavadinkime klaidą, arba netaisyklingai parašyti, tarkim, empty su įtrumpąja, dog bones, vienas žodis, Summerland su viena M. Specialiai? Aš nežinau. Aš visą laiką į tas grupės atėjau, kai jau pavadinimai buvo sukurti, taip kad aš susikūrimo istorijoje nežinau. Taip, tai jūs drąsiai pasijutubinkit, pasižiūrėkit Giedrės kūrybą, iš tiesų prisiminkit ir dabar, kiek mačiau ir tavo naujausias dainos išėjusios, dabar koncertai. Dabar tu viena dainuoji, teisingai. Dabar solo, jo. Paskutinis 10 metų aš dainavau džiazą. Ir ką? Buvo projektai džiazo miniatūros arba Blue in Bossa. Ir paskui 2016 išleidau solinį albumą. Ką aš meluoju? Ne, 2016 aš su džiazo miniatūrom išleidau. Okay. Jo, tai va, 2013 pirmąjį solinį albumą. Kaip Giedrė ir dabar šiemet vasarą išėjo albumas Nuolat pildoma, dar vienas solinis. Pasakyk, kam yra paslaptis? Tu dabar kalbi labai tyliai, taip, nu taip švelniai, bet kai nu, kažkas įvyks, kas įvyks su žmogaus balsu, kas įvyks su visko, kas yra kvepavimu, taip, nes čia turbūt labai svarbus dalykas, kad atrodo, žinai, ateina maža mergaitė, ir nes tu esi mokytoja, taip, tu mokai dėstytoja. Ir mokai žmonės kaip geriau tai atverti tą visą savo galią. Ir ten išsiveržia viskas. Kas čia yra? Ar čia yra duotybė, ar čia yra treniruojama? Labai tai yra pilnas kompleksas. Ne? Yra technika, yra vėliau artistiškumas, yra įgarsinimas. Ir pats finalas, kuris vis dėlto suveikia arba nesuveikia, tai yra... Vat viso to performanso magija. Man labai patinka viena istorija, kurią yra aprašęs pavardė Lorko, dabar gėda, bet neatsimenu ten kaip pradžia. Žodžiu, tokia legenda, kiek suprantu, kad jinai yra paremta tikrais faktais ir su tikromis pavardėmis. Taip. Žodžiu, jis pats buvo ispanas ir iš to regiono, kur kilęs flamenko žanras, ten ir šokiai, ir muzika. Yeah. Ir jisai rašo apie vidinį demoną artisto, kuris ispaniškai el duende vadinasi. Tai čia apie tą, žinai, garsą, balsą ir viską. Ir pasakoja jisai tokią istoriją, kad jūs, europiečiai, jis taip pažeminančiai kreipiasi, nes save vis dėlto laikė, kad tai yra atskiras dalykas, nu, kad ispanai tai ne visa Europa. Sako, jūs europiečiai, su savo mūza, kuris skraido tik tai aplinkui, vargu, ką ir galite, žinai, pasiekti, tai, sako, štai mes, ispanai, turime vidinį demoną el duende ir arba jį paleidžiame, arba ne. Ir tuomet pasakoja jis apie tokią šokėją flamenko, kurie kažkokioje tavernoje koncertavo, o gal jinai ten ir dainavo, dabar tiksliai nepasakysiu. Ir jinai ardosi ten, žinai, ir ką žiūrovai, labai viską gerai jinai atliko, žiūrovai sėdė ir po jos pasirodymo pasigirsta tokie pavieniai plojimai ir šūksniai, bravo Prancūzijai, suprask, kad
Net Tai ir. tik tai mūza aplinkui paskraidė. Ir tuomet tas jos vidinis demonas suveikė ir jinai pasirodė iš naujo. Ir va čia tas arba pavyksta paleisti būnant scenoje, arba nepavyksta. Vat aš tikiu tuo, kad kai klausytojai nueina šiurpas, Ir nueina. vadinasi, artistui pavyksta Ir paleisti. reiškia O jam magijos, irgi kas tai nueina. atsitinka, aš nežinau. Aš Aha. nežinau. Taip, Nes tikrai nueina. Na, va taip. tikrai nueina. Taip. Ir, bet tai yra ne nuo decibelų. Tai Mm. gali labai tyliai, labai paprastai ir neforsuotai pasakyti, bet ir būna, žinai, šiurpas Tai čia nueina. kažkas viduje. Nežinau, kas tai yra. Dabar, Demonas. o Šioje klausyje. tu svajoji būti dainininke? Aš svajoju. Aš Nuo kada svajojau ir pas... aš esu giliai įsitikinus, kad aš tai užsiprogramavau. Nuo kelių metų taip jau tai atsimeni? Aš puikiai atsimenu, kaip stodavau ant taburetės nepaprašyta ir dainuodavau namuose. O vėliau, taip jau sąmoningai atsimenu, kad kai manęs klausdavo, kuo aš būsiu užaugusi, tai sakiau, kad būsiu estrados dainininkė ir dainavimo mokytoja. Kaip tu Tai manai, nuo čia kokių yra aštuonių. sėkmė? Sėkmė yra viskas, ką mes prisidirbam. Jis sakė, kad pati užsiprogramuoti, tu tiki tą minčių galę, Taip, ne? be abejo. Be abejo, nes, nu, pirmiausia, sugalvoji, tada ir tu padarai ir aplinkybės prisideda. Pradedi pastebėti. Sugalvoja ir tada aplinkybė susideda. Bet man labai irgi įdomu, žinai, ta minties galia, nes yra paruoštas ir knygų, ten kalno, žinai, ja. The Secret, ir taip toliau, kaip Law of Attraction, ten pritrukos dėsnis ir visą kitą. Ir tu tiki, kad, pavyzdžiui, va, nu, tau pagalvojus kažkaip, tai gali tiesiog ateiti išsipildyti tavo gyvenimą. Nu, pavyzdžiui, taip, žinai, pagalvojai ir va, ateina, tai būna, kad ir Facebook'e pasiūlymas, žmogus ateina tinkamas taip. Laiku. Ar to tiki? Aš ne tai, kad tikiu, aš tai žinau. Aš tai žinau, todėl, kad taip yra. Nu, taip veikia dalykai. O kaip tai veikia? Nes, žinai, kai tu sako, nu, žinai, čia kaip lydekai paliekus, man panorėjai, žinai, atsirado. Bet kaip va, tu manai, ko reikia, kad va, tos svajonės išsipildytų? Šiuo atveju aš sakau, kad didžiausia sėkmė yra viena iš didžiausių. Turėti savo mylimą veiklą. Nu, kaip šiuo atveju. Esi talentas, profesionalas, tai ką darau, aš kaifuoju, galėčiau netgi gal nemokamai kažką daryti, nu, bet mes gaunam tą kraują, tą pinigų, žinai, tą energiją, kad tekėtų mumise ir viskas vyktų gyvenime. Tai kaip tai vyksta, žinai? Aš trupučiuką nukrypsiu, nes, žinai, kaip aš sakau publikai koncertų metu, kad dainuoju aš realiai nemokamai, aš už dainavimą neimu pinigus. Aha, o aš imu repeticijas? Pinigus, ne, aš imu pinigus už tai, kad aš apsiaunu kablus, už tai, kad aš pasidažau, taip. Už tai, kad aš kalbu tarp dainų, nes čia man yra sunkus darbas ir už tai aš tikrai paimsiu pinigus. O dainuoti, tai žinai, yra zuikio dainas. Už tai reikia ruoštis, šukuotis, jo, make-upas. Kad man čia vat reikėjo pas tave ateiti, žinai, tokie jau daug ir per man save. Po... Planuot Jo, laiką. Taip, taip, va čia yra, žinai, toksai, už tai aš visada paimsiu pinigus. Bet aš pamiršau klausimą, ką prieš tai klausimą. Tai kaip pat tas vyksta, tas visas tas rūkos dėsnis? Ar tiesiog už Ai, žiūrėk, nu, kažkaip labai paprastai. Jeigu aš gimiau, aš gyvenu, ane, tai nu, viskas įmanoma. Nu, tai, ko aš noriu. Tai, ko aš noriu, nu, taip ir gyvenu. Nu, aš noriu atsigerti. Aš pasiemu, žinai, atsisuku taip. Ir aš atsigeriu. Aš noriu nusikirpti plaukus. Aš nusikirpau plaukus. Aš noriu dainuoti. Aš dainuoju. Aš studentams savo irgi sakau, kad jeigu jūs norite, kad aš jūs mokyčiau dainuoti, aš jūs mokysiu dainuoti. Jeigu jūs norite išmokti dainuoti, jūs išmoksite dainuoti. Jeigu jūs norite dainuoti, jūs dainuosite. Žinai, bet čia labai skirtingi dalykai, kad kartais žmogus nori išmokti dainuoti, okei, ir jisai išmoksta dainuoti, bet jis nedainuoja. Nu, supranti, jis pasibaigė tas studijas ir eina dirbti, nežinau, dirbti darbą. Vadybininko darbą, dar kažkokį darbą. Studijų metu jis pasirenka už tą postudijinę veiklą, žinai, užsidirbti pinigus kitokiu būdu, ne dainavimo. Bet jis pasirenka, labai gerai pasakė, taip, kad jis pasirenka, nes jis galėtų kitaip rinkti. Kaip jis tik nori, ir tai nėra blogai, kaip jis renkasi. Jeigu jis nori rinktis pinigus nešiodamas bokalus, prašom. Aš noriu dainuodama ir dalindamasi informaciją su kitais apie savo dainavimą.
Pasaka, o čia yra visas stebuklas. Bet čia taip paprasta, kad tai net nestebuklas. Čia elementaru. Žiūrėk, bet tie vat, elementarus dalykai jie yra labai svarbus. Kad, nes dažnai mes, žinai, būna žmonės, nusitiksi, kad yra žmonės, kurie liūdė. Nu, visi turbūt pajaučia tas jausmus, bet yra, kurie... Aišku, aš irgi, aš labai daug liūdžiu. Aš liūdžiu 50% laiko. Laiko. Aha. Tas, o kaip tas liūdesys atrodo? Oi, labai įvairiai, aš ir verkiu, ir pagriaužiu save, ir va šiam, pavyzdžiui, aš neliūdžiu, tai labai tokia krūtė esu aiškinti, kad čia yra staigi viskas elementaru. O paskui pusę dienos sėdėsi ir liūdesi. Taip, ir aš labai tai suprasčiau žmonės, kurie, tarkim, gali būti tokių, kurie dabar klausosi ir galvoja, oi, ką jinai čia, na, žinai, aiškina, ką nori, tą darai, turbūt vargo nematė. Nu, nemačiau. Aha, o dėl ko nu, tas liūdesys kyla, kaip tu manai? Ar čia yra tiesiog, nes aš atsinu vienas menininkas, aš klausiu, visi lėrašus kūrė, žinai. Taip. Sako, jeigu aš neliūdėsiu, sako, aš ir lėrašus nesukursiu. Taip. Sako, man tas pozityvas, sako, jis, sako, neduoda lėrašo gerą, žinai. Yra ir tame tikrai tiesos ir mano irgi daug įkvėpimo būna tokiam liūdesy. Aš žinai, kaip, aš vis dar mokausi... neprisiimti savo tiek daug atsakomybės už kitus žmonės. Ir mokausi pasakyti ne. Nes aš taip, nu čia matai, auklėjimo visi reikalai. Matyt, aš noriu būti gera mergaitė prieš, ten žinai, prieš mamą, prieš visuomenę ir labai daug ant savęs užsikraunu ir paskui nu, pasidaro liūdna. Aha, tai čia visokie prisiimti dalykai, ne? Nu taip. Supratau. Kas dabar bus, jeigu aš šito nepadarysiu? Taigi aš pažadėjau, žinai. Ir po to prasideda tai. Tai vienas iš to, kad ne. Taip. Mes jau, gebėjimas pasakyti ne. Jo. Ir mat, kai pasakai, tada supranti, kad spiškis savo pamilavai. Ir aš galvoju, žinai, vat, tai yra tikrai ne vienas žmogus, kuris nuliūdė, žinai, šitam gyvenime, apskritai. Ir galvoju, vat, kaip tada pamatyti šviesą, nes to pas tave kaip žaidimas, aš kaip sprendas. Paliūdį, nu kaip žaidimas, tu žinai, kad kažkiek laiko paliūdį, paskui gerai, paskui, ar atvyksti iš liūdesio dainuoti? Tuo metu, kai jau būna liūdna, tai aš pamirštu visas teorijas ir visą tą bagažą, kurį aš ir skaičius, ir klausius, ir žinau, nes tuomet aš esu tame ir visus mokymus ir viską. Aš turiu labai tokią, kaip... Petį, ant kurio galiu atsiremti, tai yra mano šeima ir nu, vat, Dominikas, mano vyras, mama, ten dukra, jie yra tie sugertukai, kurie iš tikrųjų ir mato tą pačią tikriausią mane. Kiek aš natūrali atrodyčiau kitiems, tarkim, viešame nu, gyvenime, bet vis tik ne, nu, nei žiūrovai, nei klausytojai, jie nemato tiek, kiek mato mano šeimą. Iš viso čia yra, žinai, vat, esminis dalykas, o čia kaip pasakai, yra žmonės, nu, kurie sako, kad visi yra laimingi, žinai. Arba tos instagraminis vaizdas, žinai, 100 000 surinkimas. Tai čia vat, yra tas dalykas, kad mes matom tik tai vieną dalį, arba tą dalį, kurį žmogus nori, žinai. Ir tas tikrumas yra vat, visas stebuklas, žinai. Tai kažkas galvoja, žinai, kaip padaryt, kad neužsibūtame visiškai. Nes kiti žmonės tada ten pradeda depresantus gerą, dar kažką. Aš esu matęs ne vieną žmogų, jauną žmogų, kuris dėl to, kad labai norėjo pritapti, prie kitų nesvajonių neišpildė kažkas ir jam ten labai susuko galvą, čia ir sako, lyga liktai. Ir supranti, nu, blogai jaučiasi žmonės, šiuo blogai. Ir klausimą, kaip tame neužskendyti, žinai. Matai, dabar toksai laikmetis yra, kad reikia... Nu, reikalaujama, kažkas sugalvojo ir daug kas patikėjo, kad reikia iššūkius visokius laimėti. Taip. Tuomet naujus įpročius savyje įsidiegti. Ir tas toksai vis sakymas, kad o, dabar padarysiu tą, dabar tą, dabar tą. Ką realiai pasako, kad palauk, aš esu nepakankama. Vadinas, aš turiu padaryti tą ir tą ir tą. O, ir čia aš esu nepakankama, tai turiu dar patobulinti save. Bet tada prasideda keisimas. Jo, ir tada savęs toksai kaltinimas. Ir aš irgi esu labai profesionali. Man žiūrėkis labai patiko. Vakar aš buvau pas vieną žmogų, ir jis yra sporto treneris.
jisai kaučina sportininkus ir sako, vienas Ronaldo, man rožiai, buvo vienas žinomiausias toksai, daug kas įgirdėjęs, yra futbolininkų. Sako, aš kiekvieną atsikeliu ir sako, aš šiandien sugerėsim savo versiją. Taip. Negu vakar. Taip. Ir nes tikrai ten tiek kaltinti galima save, kad nepavyko, neišėjo, žinai. Jo. Bet aš, pavyzdžiui, tikrai įsivaizduoju, kad jeigu įsivaizduok, pavyzdžiui, esi koncerte, labai tau, tokiam norim. Žinau, ten LRT, ten televizija tiesioginis, žinai, ir balsas iškimsta, ne? Aš esu, kad tai negalima to savo leisti. Bet, tikrai tarau, tai... Būna ir tų natų pro šalį ir... Bet niekas negirdė, tai buvo nežinoma. Ne, tai ir girdė ir paskui... Ir paskui, aišku, dar vienas pretekstas save teisti ir kaltinti. Ir aš, pavyzdžiui, labai dažnai pagalvoju, kaip jau būtų keista. Aš ir jaučiuosi savo vietoje, bet labai dažnai pagalvoju, kad o Dieve, kas mane nešė iš šitą galerą. Taip, kad man iš viso, taigi aš visai kit galėčiau, žinai, gėlininkystę užsiminėti. O tai ką, laisvalaikį, žinai, gėlėm dainuoju? Tai aš tai padarau, nedainuoju, aš ten pasikasu po žemę ir... O kodėl sakai, kad va, galėjai kitur? Kas yra sunkaus šitam darbe? Čia darbas yra pašaukimas, veikla. Kartais nusvyra rankos, vėlgi su tuo pačiu sėkmės reikalu, ne? Kad yra didžiulė konkurencija. Norisi ten tų koncertų, ne? Ir ką? Ir jie ateina bangomis tokiamis. Taip, taip. Ir kada būna ta banga, tak trupučiuką nuslūgus. O noris dainuoti atrodo, noris duoti, ne? Jo. O kas yra sėkmė? Nes mes labai skirtingai žiūrim. Pavyzdžiui, čia yra knyga Milijonierės užrašai stovint palangės. Taip. Po to mokslas apie pinigus matai. Ir toliau planuokės ten lapelį, žinai. Bet kažkas pinigais tai matuoja, ne? Kažkas matuoja dar kažkokų. Kos tau yra sėkmė? Žinai, man labai faina yra... kartais gulinėti namuose, apsikrovus sumuštiniais ir su arbata ir tiesiog skrolinti telefoną. Nieko, atrodo tuo metu, kokia laimė. Man labai faina būna po koncerto, kai man ploja ir man nusilenkti. Bet tai kokia laimė, kokia sėkmė, man labai patinka būti studijoje įrašu ir kūrybinėme procese, irgi sėkmė. Žodžiu, tik tai sustok ir žvalgykis, daug tos sėkmės, realiai bet tai labai daug. Bet čia pavadinė ne tik, kas labai įdomu, kaip ne kaip galutinį rezultatą kažkokį sėkimą įvardinė, bet kaip momentai, kuriuose esi, gyvenimo, paprasta va to gyvenimo tiesiog. Tai kad viskas momentai ir yra, kaip ten tas galutinis rezultatas. Žinai, netgi pavyzdžiui, jeigu paimti, tarkim, įrašiau albumą, ne, ir viskas, jau finalas, šiandien pristatau publikai. Taip. Ne, kaip ir galutinis rezultatas būtų. Bet ne aš viena ir jeigu kažkas iš muzikantų žiūrės, jie turėtų sutikti su manimi, yra tas toksai pogimdybinė depresija ateina. Kaip žinai, kad tai jau... Tai, ai, va, čia jau ir viskas, žinai, ir, nes tu tiek dirbai, ties tuo, ir paskui gimė, ir, ai, tai va. O ką dabar, kas toliau? O kas toliau, jo. Aišku, ten praeina kažkoks laiko tarpas, ir vėl aš iš naujo, žinai. Ir vėl projektas, žinai. Nu, taip. Čia mūtų pirbuose turbūt neleidžia pas jūs, nes tie turbūt nuolatos kūdikiai gimsta projektai, žinai, bet taip pat dar kitas varyti. O čia vis tiek turbūt ir naktim tenka, vakarais, dienom, ar leidži savo tik tai dienom dirbti, kaip? Man atrodo, kuriančio žmogaus galvoje ten pastovus tas vyksta darbas. Taip. Taip, aš su tavimi sėdžiu ir aš nežinau, ar man išėjus iš čia, ar man nebus kilusi mintis naujai dainai. Tikiuosi, daina, tūkstantis istorijų, mano istorija, kokia jinai yra. Tarp kitko, drąsiai, mėlėjai, pasižiūrėkite, aš pats planuoju eiti į vieną jos Giedrės būtent koncertą, imsiu visą savo šeimą. Tai čia bus Mo, būtent Mo muziejus Vilniuje. Bet tikrai aš tikiu, kad, o kur apskritai atsekti tave? Jeigu žmonės nori rasti informaciją, štai,
Nu, kažkas norės išgirsti ne tik YouTube, bet nori to tikro kokybiško garso. Yra Facebook'e mano muzikantės profilis, jis tiesiog Giedrė. A, tikrai, ne. Tai mes prisieksime. Nukeliaukit like. Ja. Tai va, kas norėsit, tai galėsit tiesiog palaikyti ir paploti. Bet iš tikrųjų, va, tas įvertinimas to jaučiasi plojimu. Ir kai ten būna bravo, kažkas pasako. Ir ten labai mėla. Labai rimtai, va, tas yra... O Jėzau, kaip saldu. Tai čia reiškia, tie žmonės yra visų dainininkų ir atlikėjų muzikantų gelbėti tokie kaip įkvėpėjai, nes yra svarbu. Tai... Nes labai, nu, vis tik tai dauguma mūsų, aš nenoriu už visus kalbėti, bet tikrai nemažai mūsų turim to tokio ir sveiko, ir nesveiko narcisizmo. Noro būti pripažintu, svarbiau teisingai. Taip. Kas iš jūsų norit būti svarbus, pakomentuokit, parašykit. Kas iš jūsų, arba kažkas sako, aš nesvarbus, tai ir gali pakomentuoti. Labai įdomu, iš tikrųjų, kiek žmonių atsiaus. Visi norim būti pažinti. Kažkur, ne? Savo. Taip, savo. Ar šeimoje, ar kur mums visiems reikalinga, žinai, tokia bendrystės jausmas. Taip. Man dabar labai įdomu, žinai, man buvo kilęs, aš turėjau veiklą, kuri man be galo nepatiko. Aš buvau dybininkas transporto, žinai, pradžiai patiko 3 mėnesius, po to gyvenimo prasmės nebejaučiu. Ir man labai pradėjo kilti tokį klausimą, žinai, kai aš darau 9 valandas, tai kas man nepatinka, dar plus kamščiai ir taip toliau. Toks, žinai, o kokia gyvenimo prasmė, žinai, koks gyvenimo tikslas, ką aš iš vis darau. Buvo kilę tokį klausimą iš esmės. Kas čia vyksta? Vakar mačiau didelį mėnulį, žinai, nu gražus buvo, be galo, pilnatis. O mes čia, žinai, ir kosmosas. Tai, nu, žinai, tu man apie šitą nepasakok, nes čia yra mano, žinai, tas toksai. Jeigu aš pradedu galvoti, kad žiūrėdama į dangų arba užmiginėdama apie tai, kad okay, čia yra žemė, ten mėnulis, ten žvaigždynai, ten o kur pabaiga ir dėl ko, ir ką, o gal mes esam tik molekulė kažkieno kirvio koto gale. Ir man tada, žinai, kaip būna klaustrofobijos, tokia va, panikas, tai man atvirkštinis tas begalybės pojūčio panika ir oi, ne, geriau grįžtų, žinai, į Vyburską gatvę. Jeigu jo, mes esam čia, va, savanorių 22, ane, ir galvojam, va, matom namus, matom, va, mašiną, benziną pilom kiekvieną dieną, kažkam skambinam, mes rašom, bendravom su šeima, miegam vėl, valgom, nu, kažkas labai džiaugiamės, kažkas liūdim. Taip. Rutinas turim, nuobodu, kažkas labai linksma, laukia koncertas. Ir mėgautis visu tuo. Ir nekišti savo galvos ten, kur mums nereikia. Jeigu mums reikėtų sužinoti daugiau, mes jau senų seniausiai tai būtumėm žinoję. Tiesiog gyventi taip, kaip, žinai, netgi tavo pavyzdys, kaip nemėgiamas darbas, taip. Jisai tau buvo tam, taip. Kad tu... Padėčiau, kažkada pagalvotum, ką nori daryti mėgiamą. 100%. Jo, taip turėjo atsitikti ir viskas gerai. Tiem žmonėm, kurie visą gyvenimą dirba tą nemėgiamą darbą, jeigu būna. Nu, taip, tai vadinasi irgi, nu, tai taip yra. Nu, kaip, žodžiu, kaip norim, taip ir darom. O kas bus vėliau, tai niekas nežino. Ta prasme, gal, tiesiog gyvenimas? Tiesiog tai kas yra? Tai aišku, tiesiog gyvenimas. Ir tada nebelieka, turbūt dažnai... pasipriešinimo, žinai. Sako, rašo Ilon, nori būti pagirta vyro net ir tada, kai baršius išverdo. Sako, apie veiklą kalbant, tai be abejo, žinai. Dar asmenu privalau, sako. Sako, labai puikus artimas žmonėms pokalbį, žinai. Jau dar pritarimu. Tai važinai, ir tas tikrumas yra tikras stebuklas, žinai. Aš galvoju, va, kaip ir nu, leidė savo pasakyti, kad aš nesu vien ta fancy, nu, kaip pasakyti, tokia moteris, kuris atstoja ant sceno, žinai. Nesu vien tik tai dėstė, bet nu, aš irgi esu žmogus, žinai. Jo. Kaip robotas irgi žmogus buvo kažkada tokia. Ai, jo, žmogus. Bet čia ne mano kūryba. Jo, bet irgi buvo. Čia vieno lazerių daina, bet ten ne aš sukūriau, bet okei. Okay, ten gera jo. Frazė. Jo, bet robotas irgi žmogus. Va. Ir kalbant apie apskritavo veiklą, kada buvo didžiausias to pasitenkinimas apskritai va, tavo veikloje? Kaip tu pažiūrėjus, disitojavimas taip, koncertavimas. Turbūt ne vienas tas buvo jausmas. Ne vienas. Žinai, aš dainuoju jau virš 20 metų. Tai. Ne? Ir esu vienam interviu minėjus, bet labai noriu pakartoti, nes man atrodo, kad čia aš taip labai fainai sugalvojau. Tai. Žinai, būna žmonės, kurie kopia į viršukalnę tai. Kažkokią ir pasiekė Everestą ir jiem faina. Tai.
O aš niekada nekopiau viršukalnę ir nekopiu iki šiol. Aš einu tokia lyguma, labai labai Erdvės plačia, daugoje. dairausi, sustoju, atsisėdu, vėl einu tolyn, žinai, tiesiog ne vertikaliai žiūriu į viską, o žiūriu va taip plokštumą, horizontaliai ir dairausi ir tas horizontas, žinai, beribis. Labai taip. Tiesiog keliu savo įmą. Va, taip kad aš negaliu tau pasakyti apie tai, kad kada buvo pats pikas. Tiesiog yra Nu, kaip yra. jis yra, nu, visą laiką. Tok, va, apie duobes. Čia yra kitas klausimas. Tai va, tai jeigu gali, jeigu nori, pasidaryk kokią nors Nu, duobelę. pavyzdžiui, 20 metų imam taip, ne? jo, Karjeros. pavyzdžiui, aš mokiausi dainuoti nuo 8 metų, ne? Ir buvau įsitikinusi, kad po vidurinės mokyklos aš labai paprastai įstoju į pedagoginį universitetą ir mokausi ten studijuoju muziką. Ir po 12 klasės aš nuvarau į egzaminus, padainuoju. Man sako, palaukit, palaukit, ką jūs darot? Aš sakau, solfedžiuoju. Sako, suprantat, kad visai balso neturi, to jums vaikus reikės mokinti dainuoti. Aš įstojau į laisvus klausytojus, tuo metu buvo tokia sistema. Wow. Ir mano mama sako, viskas tvarkoju, mokėsim, žinai, už mokslą. Bet aš ant tiek užsiparinu, užsidarau savyje. Dėl tos frazės, ne? Jo, kad aš esu nulis. Ir aš nejau ten studijuoti, aš tuomet įstojau mokytis lietuvių kalbos pedagoginiam universitete. Tai truko lygiai vieną semestrą, nes į egzaminus aš nebenukeliavau, Supratai, kad ne nes ten prasmė, ne? labai sudėtinga, Taip. labai sudėtinga. Bet va tas pusmetis buvo toks, nu, labai sudaužęs mane ir vėliau man tiesiog reikėjo pastebėti reikiamus žmonės. Aš su grupe Summerland, merginų roko grupė tokia buvo. Man tuo metu 18 metų. Ne? Mes išvažiavom į Vokietiją ir ten važiavo jau dabar amžinatilsį toks slyva gitaristas ir jisai išgirdo mane dainuojant. Ir sako, o tu gali improvizuoti? Sakau, jo, galiu. Jis ten bliuzą kažkokį pagrojo, aš paimprovizavau. Sako, tai kodėl tu į kelpšą nestoji? Aš sakau, oi, ne, ten, aš ten iš vis dainavimo specialybės tuo metu nebuvo. Ir nors aš kažkiek pianinu Taip. mokėjau groti, ne? Ir sako, tai įves, padarys tą vėliau specialybės, tok tave dabar į pianiną priims. Supranti, aš sutikau tiesiog žmogų, kuriam Kuris aš sako, tu gali. improvizavau. Vienas Jo, sakė, negali, kitas sako, tu gali. taip. Aš pasibaigiau tą Tallat Kelpšos konservatoriją. Vėliau aš joje dėsčiau ir, žodžiu, visas gyvenimas nuo, tiesiog nuo pastebėtų žmonių ir Ženklų gal dar galima ženklų vadinti. jo. Ar buvo dar kažkada, vat, kažkoks tai toks, nu, aš nekalbu apie tos kažkaip, žinai, nu, pavyzdžiui, aš irgi pradedu renginės, renginių idėją, žinai, tai galvoju, nu, gal galėjau geriau, nors jis ten ploja, žinai, sako labai faina, bet savo turi, vat, nu, priekaištą, žinai, nu, būna taip, žinai, nu, kad atrodo, vat, nu, gal tas vat, vietai pagerinčiau, nu, žinai, nu, taip kažką, vat, ten galbūt trumpiau, ilgiau darė, žinai, ne, kažkokį žaidimą ar užduotį ir taip toliau. Ar, bet tai tokie, nu, sakau, nu, darbiniai, paprasti, elementarūs. Ar buvo gal dar kažkas, kad, nu, žinai, pradėjo bijoti, ar savimi dar kažkas. Nes pradžia tai sunki, pasakyčiau. Jo. Jeigu paklausytumėt mano lietuviškus tekstus, jie tokie, nu, tokie kalantys į klyną, kai kurie būna taip, auč, skaudesni variantai. Tai vėlgi, kad aš esu sakiusi publikai koncertų metu, Tai. kad okei, okay, galbūt aš Kilčiauskui kažko nepasakau, tet-a-tet, Taip. bet vėliau aš pasakau visai Čia apie vyrą Lietuvai. kalba. Tai tuose mano tekstuose va Išliejimas, ne? tos duobės irgi atsispindi, bet tuo pačiu tai nėra mano labai kažkokios ypatingos tos duobės, jos tokios bendrinės, mes visi į jas papuolam, žinai, kai
kaip ta žaidimas, jeigu būtų toksai, rodau, jeigu būtų šitas, kaip, kamoliukas toksai švininis, ne, ir skilutė ant plokštumos. Ir reikėtų pataikyti, kad įkristų, kaip golfo kamoliukas, ne. Nu, tai visi mes kartais taip ir krentam. Čia Gintaras sako, įdomu, ką įsivaizduojat koncertų metu, kai jūsų mintis ir kokie jausmai tu metu, pavyzdžiui, įsivaizduojat iš savęs klindančią šviesą ar kažką, ar kaip tik tik save, o gal dainuojat mamai ir tai kokiam berniukui, koks tas varikliukas, va, tai ne? Čia geras klausimas. Geras klausimas, žiūrėk, dainos būna tos pačios, ne, bet būna skirtingos dienos, kuomet tos dainos dainuojamos, skirtinga nuotaika, skirtingas mano nusiteikimas, skirtinga erdvė, akustika skirtinga, publika vis kitokia. Ir kiekvieną kartą todėl ta daina nuskamba kitaip. Mano dėstytojas, irgi jau jo nebėra, žodžiu, nu keičiasi kartas, viskas tvarko. Man sakydavo, kad Giedrelė sako, o muzikantas gali būti scenoje dviem būdais. Arba kaip personažas transliuoti informaciją, arba savo vidinę informaciją. Ir tai yra legalu. Tai vėlgi, kaip man šauna į galvą, kartais aš įjungiu durą, žinai, ir maivausi, žinai, ten. Personažas? Jo, personažė, žinai, dainuoja. O kartais pasigauno kažkokio žiūrovo akis, aš matau kontaktą, žinai, jam biškai padainuoja, žinai, nu, ir toks gaunas. Ar vizualizuoji prieš eidama į seną sėkmę, nes sako, va, ten irgi, ten kiti, ar iš jis yra jauti įtampą? Aš mamą statulėlę gavau per šitągi, per tai, kad aš daugiau nei pusmetį sakiau, kad aš ją gausiu. Visiškai, ne? Ja, ja. Savo viduje, ar garsiai sakėjai? Garsiai sakiau. Visiems? Ne, savo garsiai sakiau. Ai, savo? Savo garsiai sakiau. Tu sakai, kad aš ją gausiu ir gavai. Taip. Tai žiūrė, čia va tas vidinis tas tikėjimas tavo gyvenime be galo. Turbūt čia visų mūsų, mes viską turbūt čia sukuriam, gerą blogą. Ne? Aš nežinau, kaip man tai pavyko. Gal fuksas, žinai, bet ai, man smagu tikėti. Jo, svarbu tikėti, kad veikia. Tai, ar vizualizuoja, dar kažkaip pačią tą prieš koncertą. Žinai, nes aš, pavyzdžiui, būna, jaučiu įtampą, žinai, kažkokią, aš atsisėdu, žinai, pakepuoju, jaučiu, kad kažkaip kažkas nusiramina, žinai, ar, nes, nu, žinai, būna, eini, leki, skubėti, make-upas, dar kažkas, kaip kada? Mikrofonas. Kaip kada? Ne, tokio, aš jau be galo bijau eiti į sceną, man toks būna, nu, iš vis panika, kaip ir daugeliui muzikantų, toks, atrodo, ten kažkokia nesąmonė gaunasi. Bet toks pirmas žingsnis į sceną, tai o, viskas tvarko ir praeina. Jau esi. Jau esu. Jau esi tas personažas arba asmenybė, arba pats esi. Vėlgi aš ir su savo studentais, kai kalbuosi apie tą jaudulį, nu, protingi žmonės yra rašę, kad kalbėjimas viešai yra antra baimė po mirties baimės, ne? Tai dainavimas viešai yra tas pats. Tai, o kodėl mes to bijom? Nes mes norime būti faini ir norime bendrystės, norime būti supriimti. Žinai, jeigu būtumėm gyvūnai, tai įsivaizduok ten kokią vilkų ar šunų gauja. Ane? Ir iš kitos gaujos šunytis, žinai, nori prisijungti ir jam svarbu, kad jį priimtų tą gaują. Tai žodžiu. Ir muzikantui taip pat labai norisi būt priimtam, nes taigi ta, nu, visa kūryba, ten įdedam daug darbo. Ir faktas, čia kaip vyrėjui labai norisi, kad nu, ar skanu, žinai, to. Jo, labai skanu. Nes aš ten valandą dvi gal dirbau, žinai, o čia šiandien ten dienų dienas mėnesis. Na jo. Tai aš, žinai, žinau, kad, pavyzdžiui, kai būna humoristai, tai jau dažnai klausia, sako, gali kaip Bidenas gauti. O to būna, kad žmonės prašo padainuoti visą? Jau nebe. Nebe? Ne, tai kad tie žmonės jau mane suaugė aplinkui, žinai, supa. Bet kai aš vaikas būdavo, tai prašydavo, aišku.
Tuo metu, ne? Jo. Jeigu dabar, pavyzdžiui, pasirinktum kažkokią dainą, tai kad tai būtų. Na, nu, pavyzdžiui, dabar pirma mintis. O, ir vis tiek man šovė ta daina, kurios aš vaikystėje labai nemėgau, o po to vėl iš naujo labai pamėgau. Žodžiu, buvo taip, kad aš mokiausi pas Nijolę Maceikaitę Dvariono muzikos mokykloje ir be galo jai esu dėkinga už tai, kas aš esu dabar. 8 man metai, aš noriu būti estrados dainininkė. Taip. Dainų dainelė. 9, 10, 11, 12 metų man. Ir mane išdūrė mokytoja. Sako, o dabar, Giedrutė, metas dainuoti džiaziuką. Ir aš kaip tai džiaziuką, aš džiazo gyvenime nedainuosiu, kas čia per nesąmonė džiazas. Ir žodžiu, išmokė į mane Teisučio Saldausko dainą, kuri vadinasi Kai tu toli. Ir aš ją turėdavau dainuoti labai ilgai, nes jis skambėjo, aišku, įspūdingai vaiko lūpomis tenais ir su improvizacija ir visaka. Ir vėliau aš tos dainos daug metų nedainavau, bet paskui prisiminiau ir vis koncertuose kartais ją padainuoju. Padainuoti? Galiu, vienuoju. Vieną posmą. Aš mėgstu džiazą už tai, kad jame randu save, gyvenu savim. Sena mieste kildama, kaip medžio sėkla aukštai, virš stogų, virš galvų, po mašinų dangų, kol nukrintu tarp praeivių greitų. Turiu rast save, kad vėl pakilčiau jau daigeliu aukštų garsų gaubama, lupdama. Bravo! Nu, va, žinai, prisiprašiau, nuo ryto plojimo. Dėkoju. Paplojame, lėjai, paplojame, laiką dedam, čia iš karto širdutės sunčia, žinai. Dar duodam širdutį. Ja, iš tikrųjų, ir va tas yra, sakau, sebuklas, kai tiesiog kalbė. Ir tampa kažkas kitas, žinai, va kažkas kitas. Nu, kitaip kažkas plaukia. Va čia yra tos vibracijos, kurios kyla, ne, jos kažkaip, žinau, kas čia yra, va tas garsas, kai sakai, tas kas šiurpas eina. Ar čia yra kažkas energija, ar čia kas, ar čia tiesiog... Oi, o, tu man tai pasakai, ir man šiurpas nueina, kažkaip įsiklausiau labai šitą. Nes aš labai, kas, nu, žinai, kas tai yra, žinai. Ir aišku, net nebūtum rasti atsakymą svarbiausia, kad tai yra. Nu, kad tai yra. Tai yra. Tai jeigu dabar, nu, pavyzdžiui, dabar paskutinį dalyką padarysim, ne? Jeigu visiems lietuviam, arba plačiau, palinkėtų būtų galima kažką, ne, pasakyti. Tai ką palinkėtum visiems žmonėms, kurie tiesiog gyvena savo gyvenimus. Stebėti. Stebėti ir pamatyti, klausyti ir išgirsti, jausti, ane, ir pajausti. Viskas yra. Viskas. Man ant tiek neįtikėtinai paprasta šią minutę atrodo, žinai. Nu, viskas yra. Apsidairyti aplinkui ir ką. Žinai, nebūt užrietus nosį, nebūt nuleidus, nusiminus. Tiesiog dairytis aplinkui ir pastebėti, nes nu, visi stebuklai yra aplinkui. Na, šiai dėkoju. Dėkoju tam. O, aš kažkas gėlė įvydė. O, mėla, dėkoju. Aš kaip tinka, ne? Tai ką mes padėti gėlėti, tai padėti, kai prašom jim. Tai kad tavo maisto, kai mums atrodo, prašom jim gėlė. Tai dar kartą, aš dėkoju gėlė, iš tiesų tikrai drąsiai. Apsilankykite jos gyvuose koncertuose. Jo, ateikite mano muziejui gruodžio 27. Jo, prieš pat naujosius metus tikrai nu, turėtų būti įspūdinga ir vieta. Ir tiesiog, jeigu jaučiat, galbūt ir kituose miestuose, sekite Giedrę puslapis ir keliausite toliau. Tai ačiū, kad esate, ačiū, kad dalinate šitą video. Jeigu turit klausimų, kažkokį drąsiai čia galite pakomentuoti, paskui tiesiog gal kažką atsakysim. Bilietam nuolaidų neduoda, nepykite. Muzikantus, dainininkus reikia vertinti, visus, kurie kūrė nuolą, nereikia prašyti, tiesiog duoti viską maksimaliai, kaip išeina. Tai ačiū Jums, kad esat, 1000 istorijų ir iki greito. 170 istorija. Iki. Iki.